Mėlėjai, noriu pasveikinti su artėjančiomis šventomis kalėdomis. Visi suprantame, kad šios kalėdos yra kitokios. Deja, visą pasaulį ir Lietuvą tame tarpe užpuolė didelė bėda. Todėl šitos kalėdos bus kitokios, nes mes jas sutiksime labiau vieniši, labiau užsidarę tik savo šeimos rate, bet tai yra būtina. Nes būtent taip mes kartu esame ir bendromeniški. Mūsų vienišos kalėdos yra kartu ir bendromeniškos kalėdos. Nes tik taip mes įveiksime tą nelaimę, kuri mūsų visus užpuolė. Brangieji, šie metai nebuvo labai lengvi ir kitų metų pradžia dar nebus lengva, bet mes visas problemas įveiksime. Įveiksime būdami kartu, dirbdami kartu, rūpindamiesi vienas kitu, šalia esančių, nes tai yra mūsų gyvenimas, tai yra mūsų šalis, tai yra mūsų likimas. Todėl dar kartą sveikinu visus, linkiu sveikatos, linkiu nors ir vienišesnių, bet linksmų kalėdų ir linkiu visiems neprarasti vilties, kad kiti metai tikrai bus žymiai geresni. Ačiū, sudėjau ir sveikatos.